Sveiki visi. Prieš tai vykusioje mūsų kurso skaitoje dialektikos istorija ir teorija aš jau užsiminiau apie dialektikos ir ypač jos marksistinės formos ir etapą moksliškumą. Šioje paskaitoje dialektika ir mokslas pakalbėsime iš vis apie dialektikos ir mokslo santykį. Dialektinis požiūris į pasaulį yra mokslinis, kadangi remiasi pagrindiniu moksliškumo bruožu. Tai yra teoretizmu, apie kurį šiek tiek plačiau pakalbėsiu vėliau. Tiksliau, tokiu teoretizmu, kuris atitinka tam tikriems kriterijams, nes ne kiekvienas teoretizmas, ne kiekviena teorija yra moksliška. Psichologai net teigia, kad kiekvienas žmogus visada gali teoriškai pagrįsti ar pateisinti savo vienokius ar kitokius poelgius. Ir kartais tie pateisinimai net sudaro tokį moksliškumo įspūdį. Apstu yra ir įvairiausių socialinių teorijų, bet mokslas iš tikrųjų gali teikti visiškai priešingą kokiai nors asmeniniai ar socialiniai teorijai turinį. O gamtos mokslai apart teoretizmo remiasi dar ir eksperimentu. Socialiniuose moksluose su eksperimentavimu žinoma yra sunkiau, bet čia pats visuomeninis gyvenimas, kuris grindžiamas viena ar kitokia visuomeninė teorija, tampa savotišku socialiniu eksperimentu. Ir šia prasme galima sakyti, kad bet kokia socialinė teorija yra moksliška tiek, kiek ji yra dialektiška. Šioje vietoje, atsimenant marksizmo istoriją teoriją ir jo nuopelnus dialektinio metodo pagrindimui bei taikymui, galima visiškai pagristai teikti, kad marksizmo socialinė teorija yra tikras mokslas. Ir kaip rašė Engelsas, tai reiškia, kad jį reikia studijuoti. Kita vertus, ir pats marksizmas yra tiek moksliškas, kiek jis dialektiškas. Nemažai marksistinių teiginių šiandien yra pasenę, bet išlieka daug ir tų teiginių, kurie yra atlaikę, taip sakant, laiko išbandymus. Ir svarbiausia išlieka mokslinė marksistinė dialektika. Dialektinė metodologija. Mokslo paprastai vadinamas toks teorinis susistemintas požiūris į mūsų supantį pasaulį, kuris abstrakčia tokia loginė forma atkuria esminius šio pasaulio aspektus ir dar pagristas yra kažkokiais moksliniais tyrimais. Ir senovės Graikija būtent laikoma Europos mokslo gimtinė ir būtent senovės graikai pirmieji suprato, kad žmonės supantis pasaulis yra visai netoks, ar net ne visai toks, koks jis atrodo iš pirmo žvilgsnio, koks jis atrodo žmonėms tokiam jutiminiam, empiriniam lygmenyje. Graikai pirmieji perėjo iš tokio jutiminio į abstrakčią žinių stadiją į nuo aplinkinių kažkokių faktų reiškinių konstatavimo perėjo prie jo dėsnių bei priežasčių pažinimo. Kaip žinia, viduramžiais mokslas tampa priklausomas nuo teologijos.
Ir tuo pasiekoje jo vystimasis gerokai sulėtėjo, tačiau palaipsniui dėl Koperniko, Galilėjos, Giordano Bruno padarytų atradimų mokslas pradėjo daryti vis didesnę įtaką visuomenės gyvenimui. Nuo 17 amžiaus Europoje vyksta mokslo kaip tokios viešosios institucijos kūrimasi procesas. Kūrėsi mokslo draugijos, akademijos, universitetai, leidžiami mokslo žurnalai. O 19 amžiuje jau atsirado į pats terminas mokslininkas. 19-20 amžiaus sandūroje atsiranda ir naujos mokslo kaip viešosios institucijos, reiškia, organizavimo formos, mokslinės laboratorijos, institutai, tyrimo centrai iš visokie. Ir maždaug nuo to paties laiko mokslas pradėjo daryti didžiulę įtaką gamybos raidai. Tapdamas, kaip teigia tarybiniai marksistai, betarpišką gamybinę jėgą. Iš šioje vietoje reikėtų vėl sugrįžti prie marksizmo. Nuo senų laikų per visą savo egzistavimo istoriją jis buvo ne kartą laidojamas, bet numirėlis vis pasirodydavo daug gyvesnis nei jo dopkasiai. Kita vertus, pats marksizmas gali vystytis tik kaip atvira sistema, nuolat kovodamas ir sąveikaudamas su kitomis, tame tarpe ir priešingomis socialinėmis teorijomis. Ir dėja, buvęs tarybinis marksizmas buvo dirbtinai uždaromas. Jis turėjo tokį ideologinį monopolį. Ir tai buvo viena iš ideologinių tarybinės sistemos griūties priežasčių, kas sudavė smarkų smūgį ir pačiai marksizmo teorijai atvedė ją į savotišką krizę. Pagrindinis mokslo bruožas, kaip jau minėjau, tai toks abstraktus teoretiškumas. Teoretizavimas iš vis kaip socialinis reiškinys atsirado antikoje, kai vergvaldystės sąlygomis susidarė tinkamos galimybės atsirasti specifiniai žmonių grupiai, kuriai nereikėjo rūpintis pragyvenimo ištekliais, ir kuri turėjo laisvą laiką bei žingeidumą domėtis pasaulio pažinimo reikalais. Šioje vietoje kaip tik pasireiškia toks dialektinis paradoksas, net faktiškai beribė laisva mintis atsirado ant kraštutinės nelaisvės, tai yra vergovės pamato. Nuo tų laikų mokslinis požiūris į supantį pasaulį ištobulėjo iki profesionalios mokslinės veiklos. Pats mokslas tapo tokia sėkmingiausia visuomeninė bei gamybinė varomąją jėgą. Šiai dienai gamtos bei visuomenės moksluose, kaip jau aš sakiau, apstų įvairiausių teorijų. Dėl šios priežasties aktualizuojasi būtent dabartinių tų socialinių teorijų moksliškumo problema. Bet kurios teorijos moksliškumas, tai jos metodo ir teiginių atitikimas objektyvumo kriterijams. Svarbiausia, tokie kriterijai suformuoti yra gamtos moksluose, į kuriuos bando orientuotis ir socialinių mokslų tyrinėjimai. Kokiegi šie kriterijai? Moksliškumo kriterijai. Pirmas kriterijus – tai redukcionizmas. Kas tai yra? Tai būdas paaiškinti sudėtingus reiškinius, suvedant juos į paprastesnius dalykus, panaudojant tam stebėjimo, eksperimento metodikas,
redukcionizmas vienai par kitaip yra naudojamas visuose moksluose, nors yra skirtingų laipsnių. Materialistinė dialektika sudėtingiausius pasaulio procesus ir reiškinius sugeba perteikti gana paprastai per priešingybių, kovos ir vienybės paveikslą. Net vaikas suvokia, kad viskas jį supančiame pasaulyje susideda iš priešingybių. Jis taip pat suvokia, kad šios priešingybės neatskiros viena nuo kitos. Nu, apie tai mes jau kalbėjome pirmoje kurso paskaitoje dialektika ir gyvenimas. Taigi, priešingybių vienybė į kovą labai paprastas ir suprantamas sudėtingų dalykų esmės suvokimas. Yra toks posakis, viskas, kas genialu, yra paprasta. Atrodytų, kas gali būti sudėtingiau nei Einšteino reliatyvumo teorija. Bet pats Einšteinas sugebėdavo paaiškinti ją gana paprastai. Jis teigia, kad jų esmės teorija tokia. Seniau manė, kad jei per kažkokį stebuklą staiga išnyks visi materialūs dalykai, tai liks erdvė ir laikas. O pagal jo reliatyvumo teoriją ir erdvė ir laikas išnyktų kartu su daiktais. Nu, panašiai ir marksizme. Visiškai suprantama, kad milijardierių ir milijonierių iš vienos pusės, bei benamių ir bedarbių iš kitos egzistavimas visuomenėje, tai nerasinių kažkokių biologinių ar psichologinių skirtumų rezultatas, o visuomeninės santvarkos, visuomeninės struktūros specifika. Tai paprastas kaip blynas faktas, nors propaganda mus bando nuolat įtikinti atvirkštinę linkime. Antras kriterijus mokslinio tokio teoretizmo – tai racionalizmas. Racionalizmas – tai loginis teorinių teiginių pagristumas. Naudojimų sąvokų, terminų, tikslumas, bei apibrėžtumas, matematinio, o dabar ir kompiuterinio tokio modeliavimo metodų taikymas mokslinėse tyrimuose. Nu, Karlas Marksas yra pasakęs, kad mokslas yra mokslas, tik jeigu jis naudojasi matematiniu aparatu. Ir šia prasme istorinis materializmas, kaip sudėtinė materialistinės dialektikos dalis, kaip tik suteikia visuomeninių procesų analizei būtiniausia faktologinė medžiaga įvairių tokių materialinių, ekonominių artefaktų pavidalų, kurių statistikos toks apdarojimas padeda daryti logines teorinės išvadas apie vieną arba kitą kažkokį tai istorinį visuomenės laikotarpį. Nu, kita vertus, įvairūs konkretūs sociologiniai tyrimai, kuriuose irgi naudojami matematiniai metodai, bei įvairūs kiekybiniai ekonominio vystymuose pokyčių rodikliai, padeda suvokti ir socialinio proceso tendencijas. Dialektiškai tas tendencijas įvertinti ir prognozuoti kažkiek tai ateitį. Nu ir trečias moksliškumo teorijų kriterijus – tai reliatyvizmas. Tai bet kurios teorijos iš istorinio tokio ribotumo suvokimas. Teorijos priklausomumo nuo vietos ir laiko sąlygų pripažinimas. Kiekviename istorinėme etape mūsų žinios apie vieną ar kitą reiškinį visada yra nepilnas, ne visai tikslios ir net visai negalutinės. Iš čia išplaukė ir mokslinio paneigimo bei paveldėjimo toks fenomenas, kai tam tikra nauja teorija yra kartu ir senos teorijos
ir paneigimas, ir jos apibendrinantis toks išsaugojimas, kaip konkretaus atvejo. Nu, tai, pavyzdžiui, atsitiko su Euklido ir Lobačevskio geometrija arba Newtono Einšteino fizika. Nu, panaši situacija dialektiniame materializme apibūdinama Hegelio terminų įveika. Vienu žodžiu, kiekviena pasaulio vystymas į pažinimo stadiją dalinai atmeta į dalinai išsaugo savyje buvusios stadijos turinį. Bet nauja stadija tai ne mechaniškai sujungta naujo išsaugoto seno turinio derinys, tai nauja kokybė. Ja vėlgi iš dalies perima, ar iš dalies ir paneigia kita, po to einanti stadija. Ir kaip tik relativizmo pritruko būtent tarybiniam marksizmui, kuris naują socializmo realybę bandė paaiškinti senomis tokiamis kapitalizmo analizei pritaikytomis marksistinėmis sąvokomis ir teoriniais apibendrinimais. Šiandien dialektika faktiškai tapo savarankiško socialinių mokslo atmaina. Dialektika tai yra pokyčių teorija ir gana plačiai nagrinėjama bei plėtojama įvairiuose mokslo srityse. Kadangi dabartinėje pasaulyje permainos vyksta vis spartesniais tempais, tai žmonių ir visuomenės gyvenimas darosi vis dinamiškesnis bei sudėtingesnis, tai ir dialektika bei dialektinio mąstymo vystymasis ir šio dialektinio mąstymo, dialektinės logikos pagrindų suvokimas iškyla į pirmą vietą pažintinėje tokioje žmogaus veikloje. Nu, dėja, dialektikos vieta mokslo struktūroje yra ypatinga dar ir to, kad ji į patį mokslą, į jo raidą bei vietą visuomenėje žiūri irgi dialektiškai. Mato ne tik mokslo pliusus, bet ir minusus. Dialektika yra mokslas, bet jis stovi lik virš mokslo, kaip tokio. Pirma, jis žiūri į mokslą lik iš viršaus, matydama visą mokslo raidos ir jo vingių paveikslą. Antra, dialektika žiūri į mokslą iš šono, tai yra nesikiša į jo vidaus reikalus, neprimeta mokslui savo reikalavimu. Ir trečia, dialektika žiūri į mokslą tarsi ir iš apačios, susėdama jo pasiekimus ir nesėkmės su giluminio tokio liaudiško gyvenimo problemomis. Mokslo, žinoma, nereikia pervertinti, atseit jis neša tik gėrį ir pažangą. Atominė bomba, žmogaus lyties bei genofondo pakeitimas, antikovidinės visokios vakcinos, visa tai irgi mokslas. Į pastaraisiais dešimtmečiais mokslinis racionalumas yra sulaukęs rimtos tokios kritikos. Keliant klausimą, pavyzdžiui, ką jie žmonėms davė daugiau 20 amžiuje su jo karais ir visais baisumais, laimės ar kančių. Yra toks žinomas mokslo tyrinėtojas Polis Feirbandas. Tai jis netgi rašė, kad kaip valstybė yra atskirta nuo bažnyčios, taip ji turėtų būti atskirta ir nuo mokslo. Kaip tokios moderniausios, bet to pačiu agresyviausios ir dogmatiškiausios institucijos. Nu, faktas yra tas, kad mokslas gali egzistuoti kartu su pačiomis kraštutinėmis amoralumo formomis, iki fašizmo ir barbarizmo imtinai. Tai yra pateisindamas save ekonomikos ir technologijų sferoje, mokslas diskredituoja dažnai save moralės ir humanizmo sferoje. Šiandien prie visų mokslo pasiekimų
pats mokslas susiduria su savotiška savo pagrindinio metodo, tai yra racionalumo krizė. Ir tai dialektiškas reiškinys. Kai kurie mokslo filosofai, analizuojantis mokslą, būtent iš dialektinių pozicijų šiandien kalba, kad reikalinga nauja racionalumo būtinybė, nauja mokslinio racionalumo doktrina, kuri paremta vertybiniu požiūriu į pasaulį. Kalba apie tai, kad būtina platoniškos tiesos ir gėrio vienybės tradicijos tasa. Priežastis visa ta tame, kad žmogaus tokios planetinės galios dabar yra tokios, kad gamtos pažinimo procesas nebegali būti laikomas tokių neutralių dalykų. Kažkuo, kas tik stebima, kas yra tik žingaidumo poreikis. Iš šiuo atžvilgiu pirmą kartą žmonijos istorijoje iškyla klausimas apie žinių kainą, kuri neturėtų būti tokia aukšta, kad įgytos žinios nuvestų žmoniją į pražūtį. Kitaip tariant, tiesa nustoja būti vienintelė mokslo kategorija ir tikslas, kas buvo ilgus laikus. Jei klasikinio ir neklasikinio mokslo apoteozė buvo tiesa ir tik tai, kas prie jos veda, ir tai buvo laikoma racionalu, tai po tokia neklasikinėme moksle atsiranda jau nauja racionalumo ideologija. Racionalu į mokslišką yra tai, kas veda išlikimą, į žmogaus ir gamtos išlikimą. Tai yra dialektinis požiūris ir mąstymas, nes atsiranda suporintas toks mokslo esmės kriterijus – tiesa ir vertė. Abi šios kategorijos dialektiškai sąveikauja. Tiesa yra vertinga, a vertė turi būti teisinga. Taigi, į patį mokslą reikia žiūrėti dialektiškai, šią prasme galima teikti, kad dialektika yra aukščiau mokslo, tik mokslininkas įvaldęs dialektinį mąstymą gali, kaip sakoma, nepakenkti žmogui, visuomenėje ir gamtai. Pats dialektinio mąstymo įsisavinimas tai toks dialektinis procesas. Ir jis prasideda nuo žmogaus gyvenimo esmės suvokimo. Kiekvienas juk jaunas žmogus gali suprasti, kad šiandien jis yra kitoks žmogus, nei buvo vakar. Nes per praėjusią parą jis valgė, gėrė, miegojo, kažką tai skaitė, galvojo, su kažkuo tai bendravo, kalbėjo, su kažkuo tai susipyko ar susitaikė, kažką pasirinko, kažkuo atsisakė. Žiūrėjo kokį filmą ar televizijos laidą, naršė internete, dar kažką tai darė. Vienu žodžiu, jis nors ir nežymiai, bet keitėsi. Jis tapo kiek kitokių žmogumi. Ir tie pokyčiai buvo nežymus jam pačiam, nes tai mikroskopiniai tokie jo organizmo ir dvasinės būsenos pokyčiai. Bet kada nors jų susikaups toks kiekis, jie susijungs į tokią visumą, kad ir pats jaunuolis ir visi aplink pastebės, jis jau saugia žmogus. Tai yra nežymus pokyčiai suformavo jame naują asmenybinę kokybę su tokia atnaujinta gyvenimiška patirtimi bei naujomis problemomis. Laikui bėgant jis taps vis daugiau panašus į savo tėvus, o vėliau jis pastebės, kad pradeda veikti ir senėjimo procesai. O pati senatvė tai savotiškas toks sugrįžimas į vaikystės laikus, kai vaikui buvo reikalinga globa ir priežiūra. Visi šie pokyčiai vyksta būtent pagal dialektikos dėsnius. Ir galimi įvairūs dialektinio tokio mąstymo modeliai.
juose gali būti panaudota daugiau ar mažiau tokių dialektinių kategorijų bei savokų. Jie gali būti sudėtingesnė arba paprastesnė pagal savo struktūrą ir turinį. Juos galima įtalpinti daugiau ar mažiau tokio filosofinio teoretizmo arba gyvenimiškos praktikos dalį. Mano galva, tokio va, dialektinio mąstymo pagrindus, kuriuos mes bandom dabar va, ir nagrinėti, galima suvesti į tris tokias triadas. Tai yra visų pirma trys dialektikos dėsniai, antra trys dialektinio mąstymo principai ir trečia trys dialektinės vystymosi formos. Tai žinoma, kiek suprimityvintas toks realios tikrovės dialektikos variantas. Realus gyvenimas visada sudėtingesnis už bet kokią teoriją, bet būtent jie formuoja tokio dialektinio mąstymo pagrindus. Savotiška dialektikos pradžiamokslė ir apie juos mes kalbėsime kituose paskaituose. Taigi dabar tokias išvados arba signaliniai teiginiai iš šios paskaitos. Pirma, dialektika šiandien tai specifinė tokio socialinio filosofinio mokslo atšaka, kuriai būdingas pagrindinis mokslo brožas – teoretiškumas. Antra, kad yra trys pagrindiniai bet kurios teorijos moksliškumo kriterijai. Tai yra redukcionizmas, racionalizmas ir relativizmas. Ir trečia, kad šiuolaikinis mokslas susidūrė su rimta vertybinė mokslinio tokio racionalumo krizė. Išeitis iš jos įmanoma tik dialektinio mąstymo metodo pagrindu. Iš šiuo atžvilgiu pati dialektika stoja virš mokslo, žiūrėdama jį tarsi iš viršaus, iš šono ir iš apačios. Taigi tiek šiam kartui.